2013 metais rudenį buvo pradėti Kintų prieplaukos statybos darbai, siekiant pagerinti žuvininkystės infrastruktūrą Kintų miestelyje ir didinti turistų skaičių. Projekto vertė virš 460 tūkstančių eurų. Kodėl Kintams buvo reikalinga šita prieplauka? Šios prieplaukos statyba jau senai buvo įtraukta į žvejybos infrastruktūros plėtimo planus Kintų miestelyje. Tačiau dėl finansavimo stokos jisai nebuvo vykdomas. Projektas buvo paruoštas jau 2009 metais. Tačiau pasinaudojus ES tvarios žuvininkystės plėtros fondais buvo gautas finansavimas ir buvo pastatyta ši prieplauka. Rangos darbus atliko uždaroji akcinė bendrovė Šilutės polderiai. Atliekant viešųjų pirkimų konkursą buvo sutaupyta apie 60 tūkstančių eurų. Todėl papildomai buvo nupirkti jūriniai konteineriai, kurie patenkins visus buitinius žvejų poreikius, bei įrengtas įėjinis kranas, kurio pagalba žvejai galės įsileisti bei iškelti valtis. Taip pat juo galės naudotis ir visi norintys. Dėl seklios prieplaukos akvatorijos rekomenduojama laivų grimzlė tik 60 cm. Šis siauras išėjimas į marias už mano nugaros kiekvieną pavasarį būna užnešamas smėliu ir dūmu. Dėl šios priežasties žvejai susiduria su didelė problema, kaip jiems atlikti naujai pastatytą prieplauką ir joje iškrauti savo laimikį. Jeigu išėjimą pagilintume bent 5 metrais, tai būtų tik laikinas problemos išsprendimas, nes kitą pavasarį vėl susidurtume su tuo pačiu. Nors viskas ir atrodo puikiai suorganizuota ir įvykdyta, tačiau visą prieplaukos peizažą neįsipaišo dar sovietmečiu statytas silikatinių plytų pastatas. Dėl teisinių ginčų pastato rekonstrukcija nebuvo įtraukta į projekto darbus, tačiau jos savininkas yra įsipareigojęs tik pasibaigus teisiniams ginčams sutvarkyti pastatą taip, kad jis nedarkytų kraštovaizdžio. Roberta Alkevičiūtė, Kintai.